Juodkalnijos siena pravažiuota sėkmingai. Galim sakyti taip, kad Juodkalnijos tetas prasideda. Nežinau, kodėl man jis čia taip rodo važiuoti, dar kol kas nesuprantu, jis rodo vos net gal per sieną varyti. Bet aš tada, nežinau, pavažiuosiu gal gerų kelių ir įsikirsiu kažkur, nelabai supratau, nes apsisuk liepia. Nesu tikras, kaip čia gavosi, bet turėjau tiesiog apsisukt ant sienos, dar kartą praeiti pasų kontrolę ir dokumentų tos pačios šalies, toj pačioj šaly ir dabar važiuoju. Nežinau, labai keisto vietą įsirengė jie čia, man atrodo. Nežinau tiesą pasakius, kas yra, bet navigacija net ir su internetu labai prastai veikia, tai navigavimas gaunasi ganėtinai triki. Jis kažkaip rodo, kad aš toliau esu nei iš tiesų. Tai man tie posūkiai labai būna kartais nesuprantami, kur jau rodo, kad esu pravažiavęs, bet aš dar tik atvažiuoju į kartais keliukai šalutiniai, irgi pagal kuriuos galėčiau lengviau orientuotis, irgi pradingsta anksčiau laiko. Ir jinai visa taip šokinėja pirmyn atgal, tai vat nelabai žinau, kas jie yra, kodėl jinai man taip puliuoja čia. Ar tiesiog ryšys labai prastas, ar kas yra, bet važiavimui tai džiaugsmo neprideda ir malonumo. Tenka daugiau galvoti apie navigaciją, nei apie patį važiavimą. O po važiavimą irgi čia reikia galvoti, nes vėlgi viskas ganėtinai akmeninga. Pakilimai, nusileidimai, tie posūkiai tokie pavojingi, staigus, tai kaip ir nėra irgi labai kada ilsėtis ir su važiavimu. Viskas, neapsikenčiu už tos praktiktos kojonės. Ryšim dirželis įskavę, tuoj mes ją pritvirtinsim, neįman važiuoti. Ieškai bėgio, kai reikia antro, nėra kojelės. Erzina. Ir ten tas kelias, kur galėjau važiuoti. Bet wow, kaip gražu. Wow, fantastika. Okay. Duodama tau šiek tiek motocikliukui sankabėliai pailsėt, nes čia į šitą kalną tai čia visko reikėjo, ir sankabos, ir gazo, ir stabdžių. Šikna, kaip pavargau. Čia kažkur stirna nulėkė. Tai vat nežinau, ką čia darysim. Šiaip čia visai gražios pievos. Na, koks akmuo. Nemačiau. Reikia išlipti iš tos pievos. Aš čia važiuoju nematydamas, kas ten dedasi. Gerai, vos neišsiraškiau ant kelio. Ir čia, sakau, nebaigiau sakyti, visai gražios pievos, kur tiesiog galima būtų nusimest palapinę ant šitų akmenukų ir eit miegot. Okei, kur dabar mano kelias? Ti ar ti? Gal ti? Ir turbūt, kad arba ne čia, arba va ten. Čia dar naviguoti yra, kas veikia. Ypač su šita pusiau veikiančia navigacija. Pavyzdžiui, dabar man iš vis nieko nerodo, kur aš randuosi. Galim, kad ne čia važiuoju. Pasigavo kažką.
ir rodo apsisukti, ne? Gal aš čia per pievą galiu pravažiuoti? Gal čia manęs nieks labai nebars? Ten matau kažkoks takelis yra. Gal prasimušim. Labai nelekiam, nes neaišku, kas čia dedasi joje. Čia kažkas ir važiavę, gal irgi panašiai kaip aš blūdijo. Nes navigacija tikrai labai triki. Gerai, šitos navigacijos kol kas nesuprantu, jinai labai grybauja. Nu, dabar pasigavo lygtais kelią. Pirmai iš to pačiu keliu važiavau ir rodė, kad ne ten važiuoju. Tuoj vėl tą patį rodys, ne? Mėtas, jo. Rodo, kad kažkur ne ten važiuoju. Man rodo, kad ten turėčiau važiuoti, bet ten nei vieno keliuko nėra į tą pusę. Oi. Nu čia navigavimas tai tragedija yra. Aš nežinau, gal kitą programėlę bandyti pasileisti. Va, jau rodo, kad atgal turėčiau važiuoti. Bet ten nėra nusukimų jokių. Čia vienintelis kelias, kurio kažkas yra važiavę. Šiknon tą navigaciją. From the moment I could talk, I was ordered to listen. Now there's a way, and I know that I have to go away. I know I have to go. Kašikėlis, va taip va, lengvai ant kelio pastatytas ir dar ant skardžiukų. Įdomu, kiek čia kamuliukų buvo prarasta šitam bežaidžiant krepšiniuką. Nenoriu nieko sakyti, bet vaizdai čia daug geresni negu Bosnijoje atrodo. Kalniukai tokie rimtesni. Vienintelė problema šiuo metu, kad mano telefonas rodo fast charge, bet baterija senka po truputį. Oi, nu kur tu važiuoji, Punaitį per vidurį kelio. Čia ryšio turiu lygiai 0, ir lietuviško, ir bosniško, bet ir saulė po truputį leidžias, tai gali būti, kad tiesiog nakvosiu kalnuose be ryšio. Bet kam tas ryšys? Tai permiegu ir važiuoju toliau. Arba važiuosim, kol važiuosim, pažiūrėsim. Gal išlyksiu kur nors, kur yra ryšys. Nes šiaip vietų čia nakvoti, pavyzdžiui, yra, va, fantastiška. Čia gali stoti ir miegoti. Iš principo, va, žmonės stovi ir miega. Tai gali būti, kad šiandien bus panaudota palapinė pagaliau. Labas rytas, štai ir aš vėl bandysiu, kaip vakar, vėl bandysiu tą dainuoti. La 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 la. Susirinkom palapinės. Šiukšlių, kiek matau, nepalikom, viskas tvarkinga, viskas gražu. Ir dabar iki tikslo turim 225 kilometrus. Bandelės nepailsėjo per naktį taip gerai kaip viešbututė. Nesidėjau dabar jokio džempo, bet iš ryto tai visai net vėsuma. Jaučiasi tokia maloni, bet manau čia neilgai, kol išlysiu ant saulės, tai jokių pakeitimų nedarysim kol kas. Miegota palapinėj puikiai, atsikelta anksčiau, kas yra visai smagu, nes nereikia išjudėti per patį karštį. Realiai pajudėdavau 9:10, šiandien pajudu 7 ryto. Tai, kad pasieksim kelionės tikslą, šansų yra gerokai daugiau. Kavos neatsigėriau, nes kvailys. Nusipirkau dujas, nepasižiūrėjęs gerai, ir nusipirkau adatinės, o ne srėginės. Tai likau be kavos, bet maža bėda, atsigėriau vandenuko ir judu toliau. Štai ir jį užsidegusi kūro lemputė. Kiek yra stipriai ramiau, kai turi atsargoje 5 litrus benzino. Žinokit, jeigu važiuojat į kažkokią panašią kelionę, tai būtinai įsidėkit. Nes dabar esu per vidurį kažkur kalno, nežinau, kada čia dar bus tas miestelis koks nors su degalinė. O tie 5 litrai tai man prideda gerą 100 kilometrų, tai aš toks galiu važiuoti visiškai atsipalaidavęs.
rytas. Čia nesisveikina taip smarkiai žmonės kaip Bosniai kažkaip. Jaučias, kad ekonominis lygis geresnis, jau žmonės šiek tiek daugiau pasikėlę. Jau vat rankytę pakelti jau sunku. Geri atitvarė, galėčiau pasakyti čia. Toks tikrai, kur jeigu susimėtėsi, tai nenuskrisi ten į prarąją. O, va čia, žiūrėkit. Net ir tą kamerytę įsijungti. Very nice, very good, sakyčiau. Jėzus Marija, kaip sunkiai šneku iš ryto. Žodžiai pastrigę gerkliai. Bet aš tik noriu tik lūpas suvilgyti. Tegul jos šypsosi mano. Kas mano? Dainos, mano dainos, kuždesiu virtusios. Čia per girdžiu upę, bet nematau. Neką matau. Einam trumpam ant tiltuko pažiūrėti. Na, mažų mažiausiai įspūdinga. Gražiais keliukais yra kylama, aišku, ne pačiais saugiausiais. Čia dabar viršų jau gerai, tokie susigulėję akmenys ten net kamerytės nespėjau įjungti, pakliuvau į tokių palaidų akmenų įkalnę. Jau jaučiu, kad ir daiktai atsipalaidavo. Užkilsim, čia kur nors gal ant saulytės sustosim prisitvirtinti, susiverš diržų. Batoniukas. Oi, pastinėsim vėl keldami tą mocą. Nekenčiu atkelinėt mocą pilną daiktų. Čia gal net fotkytę reiktų pasidaryti kokią gražią. Tai gerai, kad sustojau nusifotkinti prie šitų, nes kupriniai tiutių. Išvažiavo kažkur tais savais keliais. Reikia važiuoti. Aš ko dabar? Prisidės ekstra kilometrų. Na, bet ką padarysi? Pasiimti reikia, ten visokie įrankiukai, tai kurių dar gali prisireikti čia kelioniai. Nu, tai kartu bastūnę čia klajoji. Ką? Kodėl tu nusprendei mane palikti?
per tave megztinį vieną suvariau, žinok. Gerai, būtų dabar dar neišgriu čia, besilenkiant. Apapa. Prasidėjo pirmosios netektys. Važiuodamas pamečiau kuprinę. Atsikratę šitą mažulę. Dabar lyg ir prisitvirtinau. Tada skubėdamas užsimečiau bet kaip džemperius ant galinės tašytas ir normaliai nepritvirtinau. Ir jie susisuko į galinį ratą. Na, vienas va šitas. Tai vat pasidarė driskius. Čia baigė suplyšti viskas. O, turim vietinės reikšmės šlagbaumėlį. Bet jis čia kaip ir nuleistas, sakyčiau, tai turbūt galima važiuoti. Neatrodo kaip pakeltas. Ten dar buvo prieš tai stop ženklas, toksai 1954 gal visas supuvęs, sugriuvęs. Tai per kiemus stengiausi ir nevažiuoti, pravažiavau ten per pievutę tokią, kur mačiau važiuota yra. Tai nežinau, čia žmonės nuo ko čia užsitvėrė, nuo turbūt ant duristų. Koks akmuo buvo nemalonus. Bet čia taip lėtai kilometrai renkasi, kad norisi bent kažkiek spūstelt. 101 liko dar. Wow. 100 kilometrų per pusę dienos surinkau. Tai čia nežinau, jeigu čia visas tėtas toks, tai klausimas, ar spėsiu pabaigti, nes kaip ne kaip dar turiu ir iki Austrijos grįžt. Sveiki! Karštis darosi nepakeliamas. Šiandien dar nieko nevalgiau, negėriau kavos, tik vandenukas ir vienas batonėlis. Viskas. Darosi silpnoka. Liko 116 km. Susikoncentravęs į kelią maksimaliai, kadangi koncentracijos likę minimaliai, tai visą koncentraciją reikia skirti kelią. O karštis tai baisus. Bandom judėti toliau. Eina šikoks sunkus kelias. O, ir vėl, pavyzdžiui, čia kokios šlykščios provežos, kur nežinai per kur važiuoti. Čia net ne provežos, tas išgraužos. Tai prie pat eina puikiausias kelias. Didžiausias tiltukas, per kalną iškastas tunelis. O aš važiuoju aplink. Viskas skauda, hebrytė, žinokit, viskas skauda. Liko 100 kilų, įveikiau šiandien 120. Jaučiuosi kaip po 400 kokių. Visas pečius skauda, nugarą šiek tiek skauda, rankas baisiai skauda, bandelės iškepusios. Oi, nežinau. Galėčiau imt ir
apsisukti ir lėkti prie jūros jau. Bet negi, 100 kilų, tai ką, mižniukas? Nu ne mižniukas, nu paimsiu ir padarysiu kažkaip. Iškentėsiu gal. Auč! Fucking, nu reikėjo tau užgert. Šoną taip nemaloniai. Nusileidau. Kokio velnio tu sugalvojai čia man užgesti? Taigi pirmų bėgių važiavau, viskas tvarkoj. Auč. Na, nieko baisaus, bus melinė, nieko daugiau. Pavargau, tas rytojus nešildo, o ką šilda neapvilk, neapaut. Kiek žvaigždžių, tiek gyvų nurašyta, nurašykit ir man lopinėlį dangaus. Nurašykit ir pavargau, kontempliuodamas buitį, kiek tempiu, tiek ir matau, o matau stankų ir širdį, ir kiek daug išguigyta savęs. Pavargau nuo priekaištaujančio ryto, tystančio žodžio atleisk, atleisk, bet kur parašyta, kas ryša mane prie tavęs. Nurašykit ir man lopinėlį dangaus. Nurašykit ir man lopinėlį dangaus. Nurašykit ir man lopinėlį dangaus. Nurašykit ir man
ką, paskutiniai 30 km nebuvo jie tokie lengvi, kaip tikėjausi. Su ta kaneryta. Nu tai buvo akmenys ir baisus akmenys, šlykštus akmenys, slidus akmenys. Kurtė kratė, davė pavarą, tikrai davė pavarą. Nebuvo taip, kaip norėjau, kad vien būtų asfaltukas. O dabar liko 8,7 km.